prezidentas Gitanas Nausėda. Lietuvos Respublikos himnas. Gerbėmėjai, sveikiname su Lietuvos laisvės gynėjo diena. Ir pradedame iškilmingą minėjimą ir laisvės premijos įteikimo ceremoniją. Šiandien čia, istorinėje kovo 11-osios akto salėje, yra Lietuvai lemtinga naktį žuvusiųjų už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Tų, kurie padėjo galvas gindami tėvynės, nepriklausomybė Lietuvos pasienyje arba čia, visai netoli, prie Seimo rūmų, prie televizijos bokšto, radio ir televizijos rūmų, artimieji, skaudžiai nukentėjusiai nuo sovietų agresijos. Lietuvos Respublikos vadovai
Seimo nariai, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai, ekscelencijos diplomatai, kovotojai už Lietuvos laisvę, nepriklausomybės gynėjai, svečiai iš Ukrainos ir kiti garbus šio minėjimo dalyviai. Kalbės Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Jūsų ekscelencija, prezidentė Gitanai Nausėda, Jūsų ekscelencija, prezidentė Volodymyrai Zelenski, kuris tikiuosi, girdite mus, prezidentė Dalia Grybauskaitė, prezidentė Valdai Adamkau, ministrė pirmininkė, ekscelencijos ambasadoriai, kolegos parlamentarai, nepriklausomybės akto signatarai, laisvės gynėjai, brangus Lietuvos žmonės. Šiemet, kaip ir ankstesniais metais, susirinkome paminėti Laisvės gynėjų dieną. Susibūrėme prisiminti tą lemtingą 1991 metų sausio 13-ąją, kai sovietų ginkluotoms pajėgoms šturmuojant Vilniaus televizijos bokštą ir Lietuvos televizijos ir radio būstinę žuvo 14 ir buvo sužeista daugiau kaip pusė tūkstančio beginklių civilių gyventojų. Šiandien prisimename visus, kurių dėka mūsų laisvė tuomet buvo apginta. Visus, kurie už ją paukojo savo gyvybės. Prisimename ir tuos, kurie žuvo kovodami už laisvę broliškoje Ukrainoje. Pagerbkime jų šviesų atminimą tylos minute. Dėkoju. Šiemet Laisvės gynėjų dieną minime kitaip, turėdami kitokią patirtį. Visada žinojome, kad laisvė kainuoja. Dabar žinome, kiek ji gali kainuoti. Kiek suniokojimų, sugriovimų, ašarų, kraujo ir gyvybių. Ir kiek reikia ryšto, drąsos, pasiaukojimo, tikėjimo, pasirengus sumokėti tą kainą už laisvę. Karas prieš Ukrainą suskaičiuoja, pasveria, padalyja. Prieš 32 metus, praėjus savaitei po sausio 13-osios nakties Vilniuje, Maskvoje įvyko iki tol neregėto masto mitingas. Daugiau kaip 800 tūkstančių demonstrantų išėjo į gatves pasmerkti brutalių Kremliaus veiksmų ir palaikyti Lietuvos laisvės siekio. Dabar, kai tų žmonių vaikai ir vaikaičiai greuna, naikina, prievartauja, grobia ir žudo, Rusijos miestų gatvės tuščios. Tuometinis laisvės blyksnis užgesintas, jo nebėra. O tai, kas yra, agresyvu, negailestinga, neprognozuojama ir turi būti sustabdyta. Ir todėl visiškai suprantama, kad 2022 metų Laisvės premija šiandien teikiama kovojančios Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskiui, kurio pastangos, stabdant agresiją, negali būti pervertintos. Būdamas Ukrainos prezidentu, jis yra Ukrainos kovos prieš akyje. Savo asmeninė lyderystė ir savo pavyzdžių įkvėpęs milijonų žmonių tiek Ukrainoje, tiek ir už jos ribų. Prezidentas savo kreipimėsi į ukrainiečius kalėdų, vildingiausios metų šventės proga, sakė: mes visi kartu didelė šeima. Kad ir kur būtume šiandien – namuose, darbuose, apkasuose, keliuose, Ukrainoje ar už jos – mūsų šeima vieninga kaip niekad – savo didvyriškumu, nenugalimumu, tarpusavio pagarba ir pagalba. Vieninga savo tikėjimu viena pergalė. Tokie pat vieningi mes buvome 1991 metų sausį.
Ir dėl to Lietuva tapo nenugalima. Tuomet mes laisvajam pasauliui ir jo siekiantiems tapome pavyzdžiu, ką reiškia laisvės troškimas. Ką reiškia, kai noras apginti savo šalį, nugali baimę ir verčia žengti žingsnį už save, už savo vaikus, už savo valstybę. Kai kam šis žingsnis dėja tapo lemtingu, mes jų atminimą gerbsime amžinai. Išlikime vieningi savo tikėjimu viena pergalė. Stiprybės jums, ištvermės Ukrainos žmonėms. Laisvė neabejotinai nugalės. Dėkoju už dėmesį. Jie krito, nes mylėjo savo žemę, savo tautą, namus, savo šeimas. Visą tai reikėjo apginti. Tuo, ką tada turėjo. Savomis rankomis, priešą deginančių pykčių, laisvės ištroškusią širdimi ir žodžiu Lietuva. Jie krito prisiekę širdimi, prisiekę laisvei ir tėviniai. Priesaika. Turėčiau kovoti, ar ne lietuviškai paukščiai čia suokia, ar dar surastumei, kur kita tokia, motina šviesa, pjūti ir sėja, argi būt krypia. Jei ne tos girios, kur Lietuva klega, jei ne paminklai didžių kunigaikščių, jeigu ne duona prakvipusios vagos, jei ne mėnulis užpilka liūdnesnis, jei ne girgždėjimas šulinio svirties, jei ne nuo lopšio lydėjusios giesmės, už kągi sakykit, turėčiau numirti, ar ne lietuviškai paukščiai čia suokia. Ar dar surastumei, kur kita tokia, motina šviesa, pjūti ir sėja, argi būt krita, jei nemylėja, argi kovočiau, jei nebūt krita, už vaiką ir vėją, už metų. Ah.
argi būt krita, jei nemylėja. Argi kovočiau, jei nebūt krita, už vaiką ir vėlę, už metų ir bitę. Argi būt krita, jei nemylėja, už žemę, kurioj mes visi prasidėjo. Ačiū už priesaiką Aistei Smilgevičiūtei ir generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos chorams. Kalbės parlamento gynėjas Lietuvos Respublikos Seimo narys Arvydas Pocius. Labą dieną. Jūsų ekscelencijos Lietuvos Respublikos prezidentai, gerbimo Seimo pirmininkė, mėla premjerė, atkūrimo ir dabartinio Seimo nariai, ekscelencijos užsienio šalių ambasadoriai, žuvusių artimieji, garbus šio minėjimo dalyviai, mėly Lietuvos žmonės. Esu dėkingas už galimybę šiandien stovėti šioje tribūnoje ir pasidalinti savo, kaip būtent tų lemtingųjų 91 metų įvykių dalyvio, šių rūmų gynėjo prisiminimais bei mintimis apie tai, kas mane neramina pastaruoju metu. 91 metų sausio mėnesio sovietinė agresija, o tiksliau bandymai nuversti teisę, tai išrinktą Lietuvos valdžią, prasidėjo sausio 8-ąją, kai tarybiniai liaudžiai, bandant įsiveršti į aukščiausios tarybos rūmus, tos tarybinės liaudės tarpė buvo civiliais rūbais persirengė sovietiniai kariškiai ir KGB pareigūnai, Jedinstvos organizacijos nariai, kurie organizuotai bandė įsiveršti į aukščiausios tarybos pastatą. Šturmas jiems nepasisekė, nes Vilniaus sąjūdžio sukviesti žmonės jos tiesiog jėga išstūmė iš aukščiausios tarybos prieigų. Taigi, būtent sausio 8-oji diena buvo preliudija į visus likusius sausį besitęsusius jau sovietinės armijos pagalba bandymus nuversti Lietuvos teisėtą valdžią. Tai, kas įvyko vėliau prie televizijos bokšto ir televizijos radio komiteto, mes puikiai žinome, nes kasmet apie tai kalbame, prisiminame ir gedime žuvusiųjų. Noriu perskaityti kelis epizodus iš savo knygos Nematomose apkasuose. Čia rūmuose skambėjo tokios komandos. Dėmesio, visiems į vietas, užimti savo pozicijas. Iš šiaurės miestelio pajudėjo šarvuočių kolona, juda parlamento link. Tokias komandas girdėdavome kelis kart per naktį. Dienomis būdavo ramiau, nes sovietinė armija savo juodus darbus dažniausiai atlikdavo naktimis. Laukdami aukščiausios tarybos pastato šturmo, jautėme slegiančią psichologinę įtampą. Nuovargis irgi darė savo, nes miego trūkumas buvo didžiulis. Ir apskritai, koks ten gali būti miegas, sėdint ant laiptų ar gulint ant grindų? Visokiausios mintis ir natūralus mirties baimės jausmas pynėsi galvoje. Didžioji gynėjų dalis buvome jauni, ir ne vienas iš mūsų nenorėjome žūti. Dabar, remdamasis patirtimi, galiu pasakyti, kad tokiais momentais, ypač kai artinasi mirtis, žmonės prisimena Dievą, prašo jo pagalbos ir nori tikėti stebuklais. Drąsindamas ir ramindamas save iš aukščiausios tarybos rūmų vestibiulyje prie stalelio su pašventintais kryželiais, medalikėlės ir šventųjų paveikslėliais sėdinčios moters, pasiėmiau paveikslėlių su Kristaus ir šventos Marijos atvaizdais. Ta pagyvenusi moterėlė iš Karito jau kelios dienos buvo kartu su mumis, parlamento gynėjais. Daug jaunų vyrų, kurie galbūt netikėjo Dievu,
taip pat pasiėmė kryželį ar medalikėlį, norėdami išsaugoti nors menkiausią viltį. Medalikėlis su Šventos Marijos atvaizdu nuo to laiko mane lydėjo visą tarnybos Lietuvos kariuomenėje laiką ir tokiuose karštuose taškuose, kai tekdavo vykti į Afganistaną, Iraką ar Balkanus. Į aukščiausios tarybos rūmus apraminti ir dvasiškai sustiprinti parlamento gynėjų buvo atėję keli kunigai. Jų pasirodymas, buvimas ir laikomos mišios aukščiausios tarybos pastato viduje suteikė mums vilties. Galvojame ir tikėjomės, jeigu kunigai yra čia, tai ir Dievas turėtų būti su mumis. Ne vienoje apie karą perskaitytoje knygoje suradęs seną karių posakį. Apkasuose netikinčių nėra. Manau, tai tiesa. Laikui bėgant, interpretacijų apie tai, kas įvyko 91 metų sausio 13-ąją daugėja, nes žmonių buvo tūkstančiai, jie buvo skirtingose vietose, kai kurie tų įvykių dalyviai iki šiol garsiai apie tai nekalba, tik pasako, kad atliko savo pilietinę pareigą, o kiti vis dar kažko reikalauja, jaučiasi neįvertinti, užmiršti. Galiu pasakyti, kad ginti Lietuvos visi ėjome savo norų, bet savo norų po tankais ir šarvuočiais niekas nelindo. Niekas sovietinės armijos karių šaudančių žmonės nepuolė. Lietuvos žmonės tiesiog stovėjo, savo kūnais gynė Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Jie aukojosi, atsiduodami likimui ir Dievo valiai. Niekas iš mūsų nenorėjome mirti. Visi norėjome apginti Lietuvą. Norėjome apginti ir išsaugoti tai, ką ilgus metus buvome praradę – laisvę. Po 90 metų kovo 11-osios jau buvome įkvėpę laisvės oro ir norėjusi laisviems gyventi laisvoje Europoje. Kalbant apie mūsų iškovotą pergalę 91 metų sausį, aš noriu padėkoti visų pirma Lietuvos žmonėm, kurie tada neliko abejingi ir iš visos šalies suvažiavo į Vilnių ginti svarbiausių Lietuvos valstybinių objektų, o tiksliau kalbant, ginti Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės. Kaip tų įvykių dalyvis, aš noriu padėkoti tuometinės Lietuvos valstybės vadovui, profesoriui Vytautui Landsbergiui, už būtent tuo metu pademonstruotą lyderystę, už valią gintis ir priešintis. Tada buvo reikalingi būtent tokie politiniai sprendimai, kurie Lietuvą atvedė į pergalę. Mes atstovėjome, apsigynėme ir išsaugojame laisvę ateinančioms kartoms. Šiandien neįmanoma likti abejingais tam, kas vyksta Ukrainoje. Matydami tai, kas ten dedasi, mes turime progą dar kartą įsitikinti, kokia yra svarbi politinės vadovybės ir tautos valia gintis ir priešintis agresoriui. Šiandien aš noriu išvesti galbūt istorinę paralelę. Jau beveik metai, kaip Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis savo pavyzdžių, kaip tada 91 metais aukščiausios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis demonstruoja valią ir ryštą gintis, kovoti iki pergalės. Sudėtingų šaliai metu būtent tokie jo sprendimai ir yra reikalingi. Vakarų pasaulis privalo matyti būtent tą ukrainiečių tautos ir politinės valios gintis vienybę ir siekį iškovoti pergalę. Padėti privalome tiems, kurie patys kovoja, ne tik prašo, kad kiti juos apgintų. Vykstančio karo Ukrainoje kontekste noriu pasakyti, kad mes, kalbėdami apie Lietuvos saugumą, visų pirma turime kalbėti apie tai, kaip mes ginsimės, ar kiekvienas žinome savo vietą ir pareigas, kas ką darys, jeigu prireiks ginti Lietuvą nuo agresoriaus. Turint tokius kaimynus, karui privalome ruoštis nuolat. Lietuvos piliečiai ir kariuomenės mobilizacinis rezervas turi būti ruošiamas nuolat. Privalome apmokyti savo šalies piliečius, kaip ginti savo valstybę ir reikalui esant padėti gintis kitiems. Tai mūsų įpareigoja narystė NATO. Mums visiems matyti teko nekartą girdėti viešai kalbančius, netgi ir iš šios tribūnos, kad kai kurie gynėjai ar tų įvykių dalyviai ne už tokią Lietuvą kovojo. O aš jums pasakysiu, už tokią.
jau 33-osius nepriklausomybės metus skaičiuojančią laisvą ir demokratinę valstybę, kuri pasiekė pačius aukščiausius strateginius tikslus, tapdama NATO, Europos Sąjungos, Jungtinių tautų, EBPO ir kitų tarptautinių organizacijų nare. Mūsų vaikai ir vaikaičiai gali mokytis užsienio valstybių prestižiniuose universitetuose, pagal savo sugebėjimus gali dirbti užsienio valstybių garsiausiuose įmonėse ir kompanijose. Mes galime keliauti po visą pasaulį. Tiesiog dirbkime, mokykimės ir džiaukimės gyvenimu. Nepavydėkime kitiems, tiesiog dirbkime ir turėsime. Ir pabaigai. Mano palinkėjimas, na pastatykime pagaliau Vilniuje paminklą visiems, visų laikų Lietuvos žmonėms, kariams, partizanams, sukilėliams, gynusiems ir pasiaukojusiems kovose už Lietuvos laisvę. Išsaugokime laisvę ateinančioms kartoms. Šlovė Lietuvai, šlovė Ukrainai. Visi prisimename, koks baisus išaušo sausio 13-osios rytas. Koks baisus jis buvo žuvusiųjų artimiesiems. Sovietų kariuomeniai sausio 13-osios naktį užėmus televizijos bokštą bei Lietuvos radiją ir televiziją žuvo 14 žmonių. Tarp jų ir 17-metis Darius Gerbutavičius. Kasmet šią dieną jo žūties vietoje mama ateina padėti gėlių ir uždegti žvakę. Šiemet Dariui būtų suėję 50. Nežinau, gal kad sensti žmogus, gal silpnesnis daraisi, bet man ta žaizda niekada negyja ir tikrai niekada ir neužgis. Kasmet minint Laisvės gynėjų dieną, Vincei lik rūkštis ant žaizdos. Sukyla prisiminimai, vaizdai. Ta naktį namuose kankinama blogos nuojautos įmeldėsi, nesulaukdama nakties pabaigos. Aš tikrai jaučiau, tai atrodo, kai buvo lemta. Taip dievulis skyrė. Vaikščiojau po kambarį, kalbėjau rožinį ir galvoju, nu ten tūkstantį žmonių, kodėl jis? Darių pašautą 5 kulkomis, kitą dieną rado tarp žuvusiųjų. Po mirties, po žūties mūsų gyvenimas iškart tiesiog, kaip sako, smuko visai. Nejaučiau nei gyvenimo jokios prasmės, jokio tikslo, nieko, bet reikia. Paskui vyras pradėjo sirgti ir taip pat prieš 4 metus aš jį palaidojau. Palaidojo Vincę ir įsūnį, įvaikintą po Dariaus žūties, dabar liko vienui viena. Aš po Dariaus mirties, aš nežinau, aš turėjau kažką glausti prieš savęs, kažko tai rūpintis. Vyriausiasis žuvusiųjų buvo Apolinaras Povilaitis, nors jam tai buvo 53. Žuvo vietoje, pataikė 3 sovietų desantininkų paleistos kulkos. Kiekviena tų kulkų sužeidė ir 3 be tėvo likusius jo vaikus. Robertas buvo jauniausias. Į tribūną kviečiu Lietuvos laisvės gynėjo Apolinaro Juozo Povilaičio sūnų Robertą Povilaitį. Šiandieną visų mūsų atsakomybė yra pasinaudoti puikia tautos istorija galimybė. Robertas psichologas daugelį metų vadovauja vaikų linijai. Jo atkaklumas, siekiant teisingumo už sausio 13-osios nusikaltimus, gerai žinomas bylos dalyviams ir nukentėjusiems. Na, man atrodė svarbu kelti tos atsakomybės klausimus. Toje vietoje aš mačiau prasmę, norėjau tą daryti, džiaugiuosi, kad turėjau profesionalią pagalbą. Robertas buvo pagrindinis iniciatorius dėl sausio 13-osios žudynių, reikalaujant buvusio Sovietų Sąjungos vadovo Michailo Gorbačiovo atsakomybės. Supratę, kad baudžiamajam procese Michailo Gorbačiovo atsakomybė nebus įvertinta, bandėm tą klausimą iškelti civiliniam procese ir pateikėm jo atžvilgių ieškinį. Vasaros pabaigoje Michailas Gorbačiovas mirė. Tai šiuo metu tos bylos jinai nėra, kaip sakyt, visiškai padėtas taškas. Kaip ir jo tėtis Robertas, taip pat 3 vaikų tėvas, kurio kova už laisvą Lietuvą įprasmino savo darbais ir pasiekimais. Lietuvos visuomenė, man atrodo, labai gerai
supranta, kad tai, ką mes, tai, kad gyvenam kokioj valstybėje ir toj laisvoj šaly, koks tai brangus dalykas yra. Ir todėl ir Lietuvos gyventojai labai stipriai palaiko Ukrainą ir Ukrainos gyventojus. Pirmas prie televizijos bokšto žuvo 21-erių studentas Virginijus Druskis. Vienintelė iš centrinė kulka į krūtinę nepaliko vilties išgyventi. Šioje Romualdo Požerskio nuotraukoje šalia vienas kito Virginijus ir Darius. Virgis vasarą vedė išlikusioje vaizdo juostoje ekonominės blokados laikų vestuvės, kuriuose jaunimas dainuoja lietuvių liaudės dainas. Balnokit, broliai, žirgus, mes dainavom. Balnokit, broliai, žirgus. Taigi tai yra karo daina. Ta 13 dienos naktį išgirdęs raginimus eiti prie bokšto, palikęs namuose žmoną, Virgis išėjo vienas. Jisai žino, ką gali padaryti rusų kareiviai. Kadangi nu, jau pats yra buvęs toj Sovietų Sąjungos kariuomeniai. Ir kai aš jau mėginau stabdyti, jisai sako, jeigu mes visi bijosim. Nieko neturėsiu. Tai buvo paskutiniai žodžiai. Virgis į namus daugiau negrįžo. Girdėjau tanko tos sprogstamuosius šuvius. Ir man jie buvo labai skaudus. Ir aš taip galvojau, nu jau kaip pareis, aš jam viską papasakosiu, kaip aš jaučiausi. Ir aš tą papasakoti norą, aš jį nešiojuosi iki dabar. Asta dirba mokytoje, moko lenkų, rusų, dabar ir ukrainiečių vaikus lietuvių kalbos. Tokias kaip ši mergaitė, pabėgusi su tėvais nuo karo. Mokyti ukrainietį yra labai jautru, kadangi aš matau vaiko akise tą, ką pati esu išgyvenusi. Ir man tie vaikai yra labai artimi savo sielos netektimis. Skaitydama sausio 13-osios bylą, Asta galėjo paliesti tą kulką pataikiusią į Virgį. Likusią įrodymų byloje. Kasmet mokykloje, ruošdamasi sausio 13-ai, kartu su kitu žuvusiųjų kabina ir vyro nuotrauką. Niekada negalėjau pagalvoti, kad Virgis atsiras. Ne tik tai gatvės pavadinime, nes yra Virginijaus gatvė, bet ir ugdymo programoje. Antininkai tą naktį nušovė ir kaunietį Titą Masiulį. Jam buvo 28-eri. Trejus metus iš gyvenimo dar atėmė tarnybą sovietų kariniame laivyne. Su kitais žuvusiais Titas buvo pašarvotas sporto rūmose Vilniuje. Šioje nuotraukoje jos sesers Giedrės skausmas. Tuo metu jai buvo 12. Čia gyvena balandžiai. Tą naktį Tita paliko Vilniuje budėti prie bokšto. Giedrė su šeima grįžo į Kauną ir netrukus suskambo telefonas. Susakė viską, kad beviltiška situacija, kad yra peršautas ir taip yra naip. Ir aš tik tai stoviu, tik tai įkvėpus ir visą pradėjau kalatotis, drebėti. Titas buvo šeimos žiburys, gyveno skubėdamas, keliaudamas, negaišdamas jam skirto laiko nesvarbiems dalykams. Broli, turiu kaip pavyzdį, nes jau net ir tais laikais, atrodo, tai buvo dar tik pati pradžia Lietuvos nepriklausomybės, bet jau jisai gyveno iš tikrųjų kaip laisvas žmogus. Jo artimiesiems kiekvieną sausio 13-oji ateina sukeldama skaudžių prisiminimų bangą. Mama iš viso sakė, norėtų į kosmosą išskrist šitas sausio mėnesį, nes jai labai sunkus. Giedrė iš brolio Tito išmoko gyventi taip, kaip nori širdis. Vaikystę pradėjo su daina, dainuoja ir dabar. Darbus derina su dainavimu džiazo grupėje. Kasmet minėdami Laisvės gynėjų dieną, mes prisimename, koks išaušo tos sausio 13-osios rytas. Kiek tėvų, vaikų, žmonų, sesių neteko savo artimųjų. Vilniaus ligoninėse vos tilpo per 600 sužeistų žmonių, kai kurie taip sunkiai, kad pasekmes jaučia iki šiol.
Kalbės sausio 13-osios liudininkas, gydytojas Ričardas Donoravičius. Gerbiamieji, mėlyjeji, esu televizijos bokšto gynėjas, sausio įvykių liudininkas. Tada buvome jauni, drąsūs, stiprūs. Buvome visokie, bet labai vieningi, nes mus tvirtai sujungė meilė tėviniai ir Lietuvos nepriklausomybės idėja. 91 metų sausį visa Lietuva buvo tapusi savanoriais. Buvome budrus, pasirengę, prie nepriklausomybės aukuro budėjome dieną ir naktį. Tokia buvo to meto realybė, kai niekada neišjungiamas radijas, o kai pakviesdavo susiburti, mes geometrinę progresiją išaugdavome į galingą, nepakartojamą ir nenugalimą jėgą. Visos sausio dienos buvo savaip lemtingos. Atrodė, kad oras pilnas begalinio laisvės troškimo, brolybės, solidarumo ir nepaprasto gerumo jausmo. O iš kitos pusės tvenkėsi ir mums grumojo griūvančios Sovietų imperijos įsiūtys, kaip didžiulis blogis, kuris grasino sprogti. Reiškėsi sovietinių kariškių ir kolaborantų siautėjimas. Prisimenu sausio 12-os šeštadienio rytą. Jis lyg ir nežadėjo nieko blogo. Kiekvienas dirbo savo darbus, tačiau per radiją buvo skelbiama apie geležinkelio stotyje sustabdytus traukinius ir kviečiama padėti jų keleiviams. Juolab, kad tai buvo Černobylio vaikai. Metėme savo darbus, vyrėme arbatą, tepėme sumuštinius, vežėme maisto išsigandusiems, alkaniems, mažiesiems keleiviams. O vakare, po profesoriaus Vytauto Landsbergio kreipimosi, tapo aišku, kad Lietuvai gresia didžiausias pavojus. Aiškėja, kad artėja kruvinoji sekmadienio naktis. Skubėjome prie televizijos bokšto. Kaip sapne, prisimenu tą vietą jo papėdės gatvėje. Prisimenu akinančią prožektorių šviesą, kurtinančius sprogimus, aitrų parako ar degėsių kvapą, duštančius stiklus, žmonių šūksnius. Nepamirštamai atmintį įstrigo sustingęs pirmųjų televizijos bokšto tik žuvusių kinėjų žvilgsnis. Tasik mano akise nutruko Algimanto Petro Kavaliuko ir Rolando Jankausko gyvenimai. Gatvė vienas paskui kitą ropojo tankų koloną. Supratau, kad atėjo mano eilė. Užstojau kelią iš tamsos išniūrusiai žvinotai sovietų pabaisai. Abu sustingome. Tankas ir aš stovėjome vienas prieš kitą, žiūrėjome vienas į kitą ir skaitėme vienas kito mintis. Man atrodė, kad tai truko amžinybė. Ko gero, tasik mano žinia buvo stipresnė, teisingesnė. Ir man atrodė, kad tasik aš laimėjau, nes tankas lietai apsigrėžė ir nuvažiavo. Tiesa, žmonių vienybė ir susitelkimu mes laimėjome. Nes turėjome tikrą lyderį, to meto valstybės vadovą, profesorių Vytautą Landsbergį. Mums pavyko, ir tai buvo pasiekta, paprastų žmonių, kurie man tikri herojai gyvybės aukos kaina. Tuomet, sausio 13, buvome pasaulio palikti likimo valiai. Mus atvirai, nesibaimindami, rėmė tik kelių valstybių žmonės – Islandijos, Lenkijos, Ukrainos ir demokratinės Rusijos. Kitokia Rusija, kurios veidą tada kitą sausio sekmadienį, nesidangstydami, parodė milijonas maskviečių palaikiusių Lietuvą. Šiandien,
Sovietų imperijos perėmė tą patį, bet jau imperinė Rusija sukėlė beprasmį ir žiaurų karą Ukrainoje. Todėl panašiai kaip istorinė, sausio 13, visi civilizuoto pasaulio žmonės šiandieną tarsi Baltijos kelyje vėl sukibę rankomis stovime prieš blogio imperijos tankus. Ukraina jau nėra viena ir tai yra vienas didžiausių ir ryškiausių 21 amžiaus geopolitinių poslinkių ženklų. Ukraina niekada neliks viena. Nepamirškime, kad agonijos būsenoje kiekvienas gyvis, o juola priešas blogis įgyja naujų jėgų ir keičia veidus. Likime budrus. Turiu šviesios vilties, kad pajutė mūsų solidarią jėgą ir dvasinę stiprybę, kaip ir tąsyk, sausio 13-osios naktį, išvysiu, kaip dabarties blogio imperijos tankai apsigręžia ir dingsta mums iš akių. Ačiū. Šiandien centrinėse šios istorinės salės tribūnose sėdi jaunuomenė. Jauni žmonės, būsimieji Lietuvos karininkai, generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos kariūnai, nuo kurių taip pat priklausys mūsų valstybės ateitis ir likimas. Kalba kariūnas Jurgis Bekampis. Jūsų ekscelencija prezidentė, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, Seimo nariai, ambasadoriai, laisvės gynėjai, visi susirinkę. Kova, kuri vyko nuo antro pasaulinio karo, nebuvo bevaisė. Partizanų ryštas ir tikslas atkurti demokratinę Lietuvą buvo įkvėpimo šaltinis piliečiams tolimesnėje antisovietinėje rezistencijoje. Juozas Streikas Stumbras savo baigiamojoje kalboje Troikos teisme aiškiai pasakė, kad Lietuva bus laisva. Mūsų aukos, mūsų kova nebus veltui ir Lenino paveikslai nekabės per amžius ant Lietuvos namų sienų. Ir mūsų trispalvė dar suplevesuos. 1991 metų sausio 13-osios įvykiai yra partizaninio pasipriešinimo tęsinys, kuris buvo vainikuotas pergale prieš blogio imperiją. Tai nepriklausomybės atkūrimo deklaracijos patvirtinimas, kuris buvo pasiektas be ginklų, bet su dainom ir liejant kraują tik iš mūsų pusės. Šiandien dainos negali būti laikomos ginklu siekiant laisvės. Sunku švęsti mūsų pergalės dieną, kai visi žinome Ukrainoje vykstančios kovos už laisvės kainą. Todėl aš jums pažadu, jeigu raudonasis maras vėl kėsinsis į Lietuvos valstybę, jos laisvę ir nepriklausomybę, šį kartą pilsis ir jo kraujas, todėl kad jūs saugo ištikimi, kovingi, iniciatyvus Lietuvos kariai. Mes esame atsidavę Lietuvos Respublikai ir svarbiausia, esame nusteikę nepasiduoti ir nugalėti. Mes didžiuojame savo tėvynę ir užtikrinsime tūkstančių krauju iškovotą Lietuvos laisvę. Tad nors šiandien pagerbėme žuvusius, garbingai už Lietuvos laisvę kovojusius piliečius, reikia nepamiršti, kad tai taip pat yra ir šventė. Tai svarbi mūsų parodytos vienybės ir iškovotos pergalės diena. Noriu visus pasveikinti ir palinkėti, kad sausio 13-osios dainos primintų mums vienybės svarbą ir suteiktų jėgų darbams tėvynės labui. Ačiū. Kartais užtenka vieno žodžio, kuris pripildo drąsos, ryšto ir tikėjimo savimi.
Tik su šiuo žodžiu ir su šiuo jausmu mes sustabdysime krūviną į tvaną. Pasipriešinsime nekaltų žmonės karo ginklais žudančiai beprotybei. Ta žodį mes visada turime nešiotis ir saugoti savyje. O jei reikės, išrėkti garsiai priešui į veidą. Nebijau. Mano saudus gebidės, tavo plaučiuose vanduo. Mano saujoj gestarytės, liūdnas kaip kareivio šuo. Mano rankos žvyro pilnos, malas sniega debesų. Slavu Ukrainė. Verkia rauda mano girnos, aš sningu tau ant pečių, aš atgulsiu. Tu pareisi, bus raudoni vakarai, priešas trauksis, viskas keisis, mano Lietuva bedalė. Ar bijai? Nebijau. Ar bijai? Nebijau. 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 Pūgos kilo trečią kartą. Nebijau. Krito bitės iš delnų. Nebijau. Gaudė verkė miesto varpas, dingo broliai tarp miškų. Visą naktį skundės liepoms, aimanuojantys beržai. Nebijau. Kraujo raudonių užlieti, mūsų bus tuščiai namai. Man atgulus. Nebijau. Nesugrįžai. Nebijau. Kur raudoni vakarai. Tuščio kelio. Nebijau. Tuščia skryžiai. Mano Lietuva bedalė, ar bijai? Man atgulus, nesugrįžai, kur raudoni vakarai. Tuščio kelio, tuščia skryžius, mano Lietuva bedalė. Nebijau. Ar bijai? Nebijau. Nebijau. Ar bijai? Nebijau. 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 Ar bijai? Nebijau. Ar bijai? Nebijau. Mano Lietuva bedalė. Ar bijai? Mi nebaimuose. Mes nebijom. Aš nebijau. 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 Aš nebijau. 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 Nebijok ir tu. Nebijau. Ми не боїмося. Ми годуємо наших воїнів. Nebijau. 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 Aš nebijau. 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 Я не боюсь. Я не боюся. Шлові мусу літувус драугамс. Шлові Україні. Шлові всіемс мусу дідвірямс. Слава Україні. Ачу. Kartu su Lietuvos ir Ukrainos žmonėmis nebijau tarusiai Ievai Norkutei ir režisieriui Donatui Ulvidui.
Laisvės premija Lietuvos Respublikos Seimas įsteigė minint Sovietų Sąjungos agresijos prieš Lietuvos nepriklausomybę 20-metį ir pagerbiant 1991 metais žuvusiųjų už Lietuvos laisvę atminimą. Daugiau kaip per dešimtmetį šią premiją yra pelnę Lietuvos partizanai, politiniai kaliniai, rezistentai ir politiniai mūsų bei kitų šalių lyderiai. Tai žmonės, kurie tiki laisvės idėją ir savo gyvenimu sugeba įkvėpti visus kitus. Tai kovotojai, kurie stiprina mūsų valstybingumo pamatus. Tai asmenybės, kurių balsas girdimas toli ir randa atgarsį tūkstančių, galbūt ir milijonų žmonių širdyse. Visų šių laisvės riterių neįmanoma nutildyti ar įbauginti, kaip neįmanoma iš jų sielos išrauti amžino laisvės siekio. 2022 metų laisvės premija Lietuvos Respublikos Seimas paskyrė žmogui, į kurį dabar nukreiptos viso pasaulio akis. Ir kuriam visi laisvos valios žmonės linki greitesnės pergalės ir kuo didžiausios stiprybės. Tegul sparnuota laisvės skulptūrėlė, miniatiūrinė tarpukario Juozo Zikaro sukurto monumento kopija, būna dar vienas pagarbos ženklas jam. Iš mažos, bet iš didžios šalies. Lietuvos. Kalbės Laisvės premijos komisijos pirmininkė Paulė Kuzmickienė. Ponai ir ponios, garbingi apgintos Laisvės dienos ir Laisvės premijos teikimo iškilmių dalyviai. Po 91 metų sausio įvykių vienas lietuvių poetas rašė: kiekvienam iš mūsų Lietuva buvo ir tebėra pasaulio ašis. Tačiau pastaraisiais mėnesiais įvirto pasaulio ašimi ir kitiems. Niekada savo istorijoje Lietuva tiek daug nereiškė žmonijai kaip šiandien. Lietuva virto vienu iš esminių laisvės simbolių visiems laikams. Šiandien poetą perfrazuočiau taip. Kiekvienam iš mūsų Ukraina buvo ir tebėra pasaulio ašis, tačiau pastaraisiais mėnesiais ji virto pasaulio ašimi ir kitiems. Niekada savo istorijoje Ukraina tiek daug nereiškė visai žmonijai. Kaip šiandien, Ukraina virto vienu iš esminių laisvės simbolių visiems laikams. Tačiau kodėl tai tarėme tik šiandien? Kodėl tik šiandien Ukraina kaip tauta pripažįstama per Karolio didžiojo premiją Zelenskiu ir jo užpultos šalies piliečiams? Per tai metų žmogaus titulą, kuriuo Zelenskis dalyjasi su Ukrainos dvasia? Per Andrejaus Sacharovo premiją nepalaužiamiesiems Ukrainos žmonėms? Per popiežiaus Pranciškaus laišką ukrainiečių drąsiai ir stipriai, kenčiančiai ir besimeldžiančiai, berkiančiai ir kovojančiai, besipriešinančiai ir tikinčiai tautai, kuri padėjo pačiam popiežiui apsispręsti likti su Ukraina. Galime ir kitaip paklausti, kaip liaudis virsta tauta. Ar tauta galima be valstybės, o valstybė be tautos? Tai politinės istorijos klausimai, bet pernelyg ilgai ir dažnai adresuoti šiuolaikiniai Ukrainai ir kelia pagristus įtarimus. Kaip taip dangstomos geopolitinės varžytuvės, kuriuose Ukrainai tenka, na, tik įkaito vaidmuo. Čia svarbu atsakyti į klausimus, kodėl dvejota dėl daugiau nei prieš 30 metus įvykusio referendumo dėl nepriklausomos Ukrainos rezultatais, daugiau nei 90%. To turėjo pakakti. Ukrainos atsiradimas žemėlapyje – tai ne 20-ojo amžiaus geopolitikos pasekmė, o ilgą laiką engtos ukrainiečių tautos istorinė neišvengiamybė.
Tačiau kodėl buvo sakoma, kad ukrainiečiai nesuvokia nacionalinio principo? Neva dabartinė Ukraina, nors formaliai yra nacionalinė valstybė, tačiau ji buvo suformuota iš esmės ne ukrainiečių, o Rusijos, todėl Rusijai priklauso. Ukraina ne Rusija, aiškino ukrainiečiai. Vakarai linksėjo galvomis, dalino finansinę paramą Kijevui ir pažadus narystės ES ir NATO, bet be politinių įsipareigojimų ir su tam tikrais reveransais Rusijai. Net tada, 2014 metais, Ukraina netekusi savo teritorijos Krymo, sustabdė ruso fašizmo marą Europoje. Vakarai savo naivumą ir godumą slėpė po pasakojimais, kad Ukraina ukrainiečiams kol kas nėra bendras samoningumo projektas, o feodas, kuriame vyksta vidaus mūšiai dėl savo teritorijos. Tokie ir panašus pasakojimai neaplenkė ir mūsų. Buvo sudvėjota bendrystės reikme vėliau, kai kurių politikų pasisakymai skelbė, kad Rusijos Ukrainos kare ne vien Rusija yra kalta dėl agresijos, esą iš dalies ir Ukraina pati kalta. Matyt, omeny turėta aplinkybė, kad niekas nebuvo pasiruošęs kariauti dėl Ukrainos, nes jis silpna, korumpuota, oligarkinė valstybė, tai, kas angliškai vadinama failed state, tai yra netokia stipri kaip Lietuva, todėl mes esame saugus, o Ukraina turėjo kentėti, nukentėti, na ir kenčia. Už tokius klystkelius mes šiandien turime atsiprašyti ukrainiečių. Todėl vieną pirmųjų noriu tarti, probačti. Mums svarbu nepamiršti ir mūsų pačių paramos Ukrainai vingių, kurių pripažinkim nebuvo. Ypač dabar, kai matome mūsų visuomenės milžinišką dvasinę, finansinę, moralinę paramą Ukrainai. Na ir vyriausybės titaniškas pastangas konsoliduoti visą tarptautinę bendruomenę Ukrainai padėti. Liaudis virsta tauta ne savaime ir nebe kančių. Taip yra ir su valstybe. Ukraina galutinai valstybė ir de facto NATO nare tapo apsisprendusi gintis ir ypač per tuos ukrainiečius, kurių gimtoji kalba yra rusų. Galų gale tai Putino, kabutėse, nuopelnas amžiams atskirti savo vergišką Rusiją nuo laisvos Ukrainos. Kalbant apie ukrainiečių kelią į naująjį gyvenimą ir ieškant jų samoningumo raidos simbolių, nėra dvejonių. Vienaip ar kitaip savo vietą atras ir kai kurie buvę Ukrainos prezidentai, ir žinomi, ir nežinomi didvyriai. O Volodymyras Zelenskis. Jis talentingai suvaidino herojų ir galiausiai pats tapo herojumi, kuris virto įkvėpimo šaltiniu kitiems. Tai jau ne kartą yra nuskambėję. Pasistengsiu pasakyti kiek kitaip. Kažkada profesorius Vytautas Kavolis vienu iš lietuvių samoningumo simbolių įvardino prezidento Antano Smetonos įsipareigojimą valstybei. Taip be dvejonių apibūdintumėm ir prezidentą Joną Žemaitį Vytautą. Aš nedrasus, aš atsakingas, ištarė prezidentas Zelenskis, atsisakęs palikti Kijevą. Tai buvo svarbiausias jo kaip tautos vedlio sprendimas, pavertęs nemirštančių Ukrainos laisvės simboliu. Tai jo atsakas Putinui, kad Kijevo Rusios tauta turi savo lyderį Zelenskį, o ne Putiną. Ir istorijos čia nesuklastosi. Zelenskio įnašas Ukrainai yra valstybingumas, pasitikėjimas savimi kaip tauta, pajėgiančia iš rytų persikelti į vakarus, save valdyti ir apginti, parodyti pasauliui, kad galima ir reikia nenuolaidžiauti Rusijai, kovoti prieš ją, nugalėti ir ją sutriuškinti. Zelenskis ir Ukraina parodė, kaip galima išsivaduoti iš baimės. Zelenskio įvesta tarptautinių santykių praktika leistina tik jam ir ukrainiečiams drąsiai, viešai kritikuoti kitų šalių lyderius, taip padedant jiems greičiau apsispręsti. Taip Ukrainos prezidentas ir ukrainiečiai esmingai keičia vakarus ir visą pasaulį. Prieš daugiau nei 30-mečius, 90-ųjų gegužę, tuomet aukščiausios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis
kalbėdamas Latvijos nepriklausomybės paskelbimo išvakarėse ir perduodamas deglą su ugnimi broliams Latviams, na kaip simbolį tęsti Baltijos vienybės kelią, į nepriklausomybę pakvietė būti susitelkusius, pabrėžė, kad tik būdami visi kartu mes laimėsime. Tauta apsigynė 1991 metais. Dabar laikas sutelkti visas jėgas, remiant Ukrainą, kurios pergalė šviesa, na tikėkim, atneš pokyčius ir baisiojoje imperialistinėje Rusijoje. Šiemet minėsim 30-metį, kai Rusija buvo priversta išvesti okupacinę kariuomenę iš Lietuvos. Tuomet mes keitėme vakarus ir laimėjome prieš Rusiją. Todėl ir toliau būkime vieningi, aukokime Ukrainai ir šiemet Ukraina laimės prieš Rusiją. Tai bus laisvo pasaulio pergalė. Žite piri moža smirt, asvit timrevu. Slava Ukrainė! ...2022 metų Laisvės premijos laureatas, jo ekscelencija, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis, tiesiogiai iš Kijevo. Dragi draugai, mėly draugai, дуже дякую. Лобо їм сачу. Дорогі друзі. Мілі другий. Гітанусе, пане президенте. Понас президенте Гітанай. Пані Леді. Пане пірмої Діана, пірмої Леді. Пані спікер. Пане пірмінінке. Пане міністре пірмінінке. Пані Кузьмінськіне. Пані Павлі Кузьмінськіне, я дуже вам аж лобий дякінга сужу джус. Понай Сеймо депутати, виси далівей. Дорогі литовські народи. Мілі Лietuvos žmonės. Я радий вітати. Džiaugiuosi, galėdamas jūs pasveikinti ir noriu iš karto padėkoti už tai, kad jūs neišdavėte nei vieną minutę laisvės. Ir ne tik per šias 323 žiauras nežmogiško Rusijos karo dienas, kai nuolat jaučiame jūsų palaikymą. Ir ilgus metus nuo tada, kada laisvos širdis lietuvių ir Lietuvos kelias į vieningą Europą įkvėpė daugybę žmonių įvairiose būtent šalyse, kadaise, kurią Rusija pavergė. Lietuva yra ir tikras, kad ir yra viena iš nuoširdžiausių laisvės gynėjų ir tai yra geriausia duoklė didvyriams nugalėjusiems imperiją tomis žiemos dienomis prieš 32 metus. Ваші люди тоді не просто... Jūsų žmonės tada ne tik televizijos centrą apsaugojo ar parlamentą ir kitus pastatus, tada apgynėte savo istorinį pasirinkimą. Dabar mes su jumis kartu esame pakeliui į pergalę, iki finalinės pergalės prieš tą imperiją. Rusija nebegalės nieko diktuoti Europos tautoms. Kai šį karą užbaigsime, ir būtent su užtikrinta pergalė prieš agresorių. Prisiminkite praėjusių metų vasarį, prisiminkite Rusijos kariuomenės puolimą Kijeve ir Mariupolėje, Charkive ir Černigove. Tai buvo daug daugiau nei Rusijos bandymas užgrobti mūsų teritoriją. Kai jie atakavo mūsų miestus, jie turėjo omeny ir kitų nepriklausomų Europos valstybės miestus turėjo omenyje. Važiuojant į Kijevą, jie svajojo nuvažiuoti ir į Kijevą, ir į Vilnių, ir į Varšuvą, ir į Prahą. Jie norėjo, kad mūsų laisvė kristų. Bet
čia jie nukris. Dabar jie turi vis mažiau tokių svajonių, kurių turėjo anksčiau. Jie praranda galę, kurią taip gyrėsi. Jie kalba tik apie tai, ar pavyks nepralaimėti. Tačiau to neužtenka. Turime padaryti taip, kad nebūtų niekada net tokios galimybės, nei vienas agresorius, kad svajoti apie kažką tai tokio panašaus. Ir būtent kėsintis mūsų su jumis laisvę. Tai va dėl to, kad už ką mes kovojame ir dėl ko mes turime tokią pergalę, kurią niekada tu negalėsi nesukom supainioti, kada rusai niekada nepamirš, kada niekada negalima būtų sumanipuliuoti tokią. Agresorius turi būti nugalėtas. Būtent Ukrainos žemėje, kuris atvyko, kad mums nereikėtų kariauti kitų Europos tautų žemėse, o dabar, kad Rusija negautų pertraukos, nespėtų prisitaikyti ir nesugebėtum atgauti jėgų. Šie metai yra lemiami. Tada, kai jūsų tauta turėjo ginti savo tautinį gyvybę prieš sovietų revanšo, jo nebuvo įmanoma ištempti laikų, reikia veikti čia ir dabar, kad apsisaugoti. Taip ir darė jūsų žmonės, lietuvių širdis buvo visiškai mobilizuotos. Ir tai buvo raktas į jūsų pergalę tuo metu. Dabar reikia to paties. Bet visiems laisviems žmonėms pasaulyje mobilizacijos ir tik taip galima užbaigti su ta agresija, su to totaliniu teroru ir su ta energija pasaulio, kuri kovoje neturi būti pasilpninta. Ir aš dėkingas, kad jūs galite ir norite mums su to padėti. Ir aš esu tikras. Ir aš esu tikras vakar, kai mes kalbėjomės su ponu Gitanu, su ponu prezidentu Lvive, kai mes kalbėjome, mums reikia skubių sprendimų iš viso. Reikia naujų sankcijų. Mums reikia artilerijos, mums reikia naujų sankcijų, kurie išlaikytų nuolatinį ir neveikiamą spaudimą valstybei agresoriai ir visiems ūkio subjektams užtikrinantiems agresijos testanumą. Ir mums reikia tarptautinio tribunolo, kuris leistų patraukti atsakomybę tuos, kurių piktas protas sukelia šį nusikaltimą, šį karą. Kai revanšistai iš dabartinės Maskvos atsidurs teisingame teisme, tai bus istorinė bausmė tiems revanšistams, kurie prieš kelias kartas bandė palaužti mūsų su jumis laisvę. Mėly draugai, šią dieną tai yra laisvės gynėjų diena. Tai tie metai, kai verta priminti, kad laisvė yra gyva, kai gyva jos apsaugos idėja, kai yra žmonių pasiruošusių už tai kovoti. Ir tai ne tik retorika, o realūs veiksmai. Veiksmai, kurios Ukraina mato iš Lietuvos, nesikeičiant. Veiksmai padedantis išlaisvinti miestus, mums ir kaimus iš Rusijos okupacijos, veiksmai padedantis apsaugoti savo žmonės nuo rusiškų raketų ir bombų. Noriu ypatingai padėkoti jums, tau, Gitanai, ir visai Lietuvai. Ir ačiū tau, kad aprūpinote mus oro gynybos techniką nuo pirmos dienos iki šių dienų. Ir tai pat tais veiksmais, kurie priartina visišką mūsų valstybės integraciją į jungtinės laisvos ir taikos Europos institucijų integraciją. Ačiū, draugai. Ir mes tikimės NATO sameto Vilniuje ir mes žinome, kad jis gali būti lemtingas visai mūsų euroatlantiniai bendruomeniai. Mes padarysime viską, kad sametas toks ir būtų, ir padarysime kartu. Nes istorija tai visą laiką yra laisvų žmonių. Ačiū jums, draugai, ačiū jums už tą premiją garbingą, kuri yra suteikta visiems ukrainiečiams, kurie kariauja už laisvę. Aš tikiu, kad mes nugalėsime. Žinau, kad nugalėsime. Šlovė Ukrainai.
Sveikiname 2022 metų Laisvės premijos laureatą ir linkime, kad sparnuotas angelas saugotų ne tik šios premijos laureatą, bet ir visą Ukrainos tautą. Tegul jis saugo pačią laisvę. Apdovanojama jo ekscelencijai Ukrainos prezidentui prašome perduoti Ukrainos ambasadorių Lietuvoje Petro Beštą. Na, o mūsų ceremoniją užbaigsime jautrė melodiją. Taip ir vadinasi šis legendinis Ukrainos kompozitoriaus Miroslav Skorik kūrinys. Besislėpdama nuo bombų slėptuvėje šį kūrinį atliko smuikininkė iš Ukrainos Vira Litovčenko. Kartu su jie šiandien ir Saulius Petreikis. Įsiklausykime. Šiandien visa Lietuva mini Laisvės gynėjų dieną ir pagerbė žuvusių už laisvę atminimą. Kviečiame jūs visus dalyvauti kitose šiandien vykstančiuose renginiuose, o netrukus 12 valandą stebėti vėliavų pakelimo ceremoniją iš nepriklausomybės aikštės. Šviesa nugali tamsą. Tikėkime tuo. Švęskime laisvę.